Liza ir avietiniai ledinukai. Didelė, ruda, stora piniginė gulėjo ant nušviesto stalo. Liza kurį laiką apžiūrinėjo ją, paskui ištiesė rankutę ir palietė jos odą. Aukso spalvos saktelė šaltai ir glotni saugojo piniginės lobį. Ji jau buvo aptrinta nuo daugelio atidarimų ir uždarimų, todėl dabar lengvai atsidarė, kai Liza švelniai spustelėjo piršteliu. Viena moneta iškrito, o tyrinėjantis pirštukas vis judėjo jos blizgančių paviršiumi. Tai buvo smulki moneta, viena iš daugelio, kurias Liza galėjo pamatyti, kai truputį pritupė, o jos galva susilygino su stalo paviršiumi. Pravira piniginė buvo pilna pinigėlių. O tik prieš keletą minučių mamytė pasakė Lizai, kad neturi pinigų saldainiams. Ne, tai tikrai nebuvo stambi moneta. Jos niekas nepasiges, pagalvojo mergaitė. Kai po priešpečių ji ėjo atgal į mokyklą, Liza jautė stiprų susijaudinimo virpulį. Nes palaidinukės kišenėje ji gniaužė apvalų pinigėlį. Verčiau neišleisiu jo, kol grįšiu į mokyklą, pagalvojo ji. Nes būtų vargo paslėpti tai, ką nusipirksiu. O aš norėčiau likti viena. Taigi ji laikė pinigėlį ir saugojo paslapti visą tą ilgą pavasario popietę. Kai suskambo skambutis į namus, Lizos pilvukas įsitempė nuo malonaus laukimo. Jai nebuvo sunku paslėpti savo jaudulį, nes ji tą darė visą popietę. Sunkiau sekėsi atsikratyti draugų, anksčiau negu jį prieis parduotuvę. Tačiau kai šie slampinėjo šalia ir priejo parką, jai toptelėjo išganinga mintis. Mano brolis sakė, kad vienkinėje yra ančių šeima, pasakė jį, kaip galėdama nerūpestingiau. Kaip ji ir tikėjosi, jos draugai puolė į parką, kiekvienas jų norėdamas pirmas pasiekti tvenkinį. Praeis kiek laiko, kol jie pastebės, kad jos nėra kartu. Prieš ją parduotuvėje stovėjo trys vaikai, kurie tyrinėjo akimis kiekvieną saldainių rūšį, stengdamėsi nuspręsti, kurių nusipirkti. Net tada, kai jie apsispręsdavo, staiga persigalvoja, pradėdavo viską iš naujo. Laikas pavirto amžinybę, kol atėjo jos eilė. Bet pagaliau pardavėja pažvelgė ir ją. Prašo man avietinių ledinukų, skubiai pasakė Liza ir plekštelėjo šiltą monetą prie kystelio. Na, nusijuokė pardavėja, tu tikrai žinai, ko nori. 100 gramų, ar ne? Liza tikrai nežinojo, kiek gramų ji gali gauti už savo pinigėlį. Bet mintis apie tuos avietinius ledinukus visą popietę vertė išsiskirti seilės burnoje. Ir jai atrodė, kad reikės net 200 gramų visoms toms seilėms nuvaryti. Tiek, kiek galiu nusipirkti už šitą, atsakė ji. Saldainių pardavėja pakėlė antakius. Tai daug, sabijojo ji. Bet tarkim, kad tu to ir nori, mergaitė. Saldainių iš tikrųjų buvo daug. Jei ji būtų surinkusi visus, jos kada nors turėtos avietinius ledinukus į vieną maišelį, jų nebūtų tiek daug, kiek ji dabar turėjo. Išėjus iš parduotuvės, jie apsidairė, ar nematyti draugų. Ne todėl, kad ji galėtų pasidalinti su savo saldainiais, kaip ji paprastai būtų nedvejodama padariusi. Dabar jis stengiasi jų išvengti. Ji visą dieną nekantriai laukia tuo vietiniu ledinuku, todėl visai nesinorėjo jų pasidalinti su dar 4 alkanais vaikais. Jos draugų nesimatė. Ir Liza greitai įsikišo į burną pirmąjį ledinuką. Koks malonus pojūtis to pirmo ledinuko su aštriu prieskoniu ant ištroškusio liežuvio. Kaip malonu čiulpti jį pamažu, kol galutinai išnyksta nuostabus jo sultingumas. Po jo sekė dar vienas ir dar. Net netrodė, kad maišelis lengvėtų. Buvo tik vienas keblumas. Liza žinojo, kad ji turi baigti saldainius iki pasieks namus.
Ji dalinasi mėgamai su dviem jaunesnėms sesutėm, todėl kiekvienas stalčius, kiekvienas kamputis ar plyšelis buvo bendra nuosavybė. Nesuvalgyti saldainiai tikrai būtų aptikti. O kaip ji paaiškintų, iš kur jie atsirado? Ji pradėjo greičiau čiulpti vietinius ledinukus. Po to ėmė juos griaužti ir net leido keletui išbirėti iš maišelio. Iki namų jau buvo nebetoli. Jie ėmė galvoti ir ši mintis jie jaudino, kur galėtų paslėpti likusius saldainius. Mergaitė nieko doro negalėjo sugalvoti, o dar lėčiau eiti nebegalėjo. Jie artėjo prie savo gatvės galo, o maišelėje dar buvo likę pusę ledinukų, todėl kimšo juos į burną, tarsi stengdamasi patekti į Gineso rekordų knygą pagal didžiausią avietinių ledinukų suvalgytų per 5 minutes kiekį. Dabar jį jau suprato, kad jai nepavyks sukramtyti visų saldainių. Nors jis stengiasi valgyti labai greitai, bet maišelėje vis dar buvo ledinukų. Jie lipo prie jos pirštų ir krito žemėn, ji net nesistengė jų gaudyti. Liko tik 6 namai. Liza godžiai ryja, triauškina. Tik 5 namai, greičiau sutraiškyti, nuryti. 4 namai. Kodėl traiškant ledinukus atsiranda tokios aštrios briaunos? 3 namai. Oi, kaip skauda gerklę, liežuvį. 2 namai. Sunku kvepuoti, sutraiškyti, nuryti, sutraiškyti, nuryti. Liko 1 namas. Tikriausiai nespėsiu. Maišelėje dar yra daugybė avietinių ledinukų. Ji pasimetė. Reikia dar kartą pagalvoti, kuri galėtų juos paslėpti. Tada Liza sustojo ir pažvelgė į savo vietinius ledinukus. O siaubas, jeigu tik aš būčiau pasidalijusi juos su kitais, per vėlai pagalvojo. Jeigu tik tais. Ir staiga atsitiko keistas dalykas. Užuot mačiusi tuos avietinius ledinukus suglamžytame maišelyje, Liza pamatė pusiau pravertą piniginę. Mamos piniginę. Ir monetą. Mamos pinigėlį. Liza suvokė, kad ji nebenori niekada gyvenime matyti daugiau avietinių ledinukų. Kai grįžo namo, ji mažai te galėjo valgyti vakarienės. Dabar jie vargino ne vien skaudantį gerklį ir pilvukas, bet dar ir graužinti sąžinę. Po vakarienės ji nuėjo tiesiai į viršų, krito į savo lovytę ir graudžiai pravirko. Jei raižė pilvą, skaudėjo burną, buvo gėda pažvelgti į akis vieninteliam žmogui, kuris jai galėjo padėti. Mamytei. O ten gatvėje benami šuo apuostė popierinį maišelį ir susirado keiščiausią vakarienę, kokią buvo kada nors ėdęs. Kirvis, kurio negaliu pamiršti. Vieną šaltą žiemos rytą, žaisdamas prie savo namo vartelių, pamačiau aukšto ūgio nepažįstamąjį, kuris artėjo prie manęs, laikydamas ant kairio pėties didelį kirvį. Vyriškio veide švietė maloni šypsena, todėl jo neišsigandau, nors buvau dar visai mažas berniukštis. Priejęs prie manęs ir pasilenkęs, žemų suokalbininko balsu nepažįstamasis paklausė. Mano šaunusis berniuk, ar tavo tėvelis turite kėlą? Na tokias stakles su akmeniniu ratu, kuriomis galandami peiliai. Taip turi. Aš netgi žinau, kur jo stovi, atsakiau patikliai. Koks tu nuovokus ir mielas berniukas, šūktelėjo nepažįstamasis ir nutieškęs juokingą grimasą paprašė. Leisk man truputį pagalasti kirvį, ar galiu? Pamalonintas tokių jo žodžių kaip šaunus, mielas, nuovokus, atsakiau. Žinoma, galima, kodėlgi ne? Tuomet, mielas drauge. Paskubėkime, nes mažai beturiu laiko, pasakė tas vyras ir apkabinęs mano mažą sprandą savo gremėzdišką ranką, nusivedė į daržinę, kurioje stovėjo tekėlas. Prašau, būk toks geras,
Atnešk man truputį karšto vandens, kreipėsi jis į mane. Ir kas būtų galėjęs atsakyti tam maloniam vyrui tokio mažmožio? Aš kaip mat nuskuodžiau virtuvę ir atnešiau pilną arbatinuką vandens. Kiek tau metų? Koks tavo vardas? Klausinėjo nepažįstamasis. Ir nelaukdamas mano atsakymo pridūrė. Pasakysiu atvirai tau. Esu tikras, kad tu pats nuostabiausias berniukas, kokį tik man gyvenime teko sutikti. Ar negalėtum pasukti tekėlo? Tai truks kokias 2-3 minutės. Sugundytas, niekad negirdėtų pagirimų, su vaikišku naivumu ir kartėliu širdyje kelias valandas sukau tekinio akmenį. Kirvio būta naujo ir aš besukdamas tekėlo rankeną mirtinai nuvargau. Nuaidėjo skambutis mokykloje, prie kurios mes gyvenome. Pagalvojau, kad reikia viską metus bėgti prie mokyklos vartų, kaip aš dažnai darydavau. Bet kur tau? Nepažįstamasis vis mane ragino. Dar minutėlę ir baigsime, neskubėk. Vargė, vargelė. Ant rankų jau matėsi raudonos puslės, o tas kirvis ir pusiau dar nebuvo išgalastas. Ėjo laikas. Ir kiekviena minutė man atrodė visam žinybė, kol pagaliau darbas buvo baigtas. Paleidęs rankiną, aš leisgi vis laukiau, kas bus toliau. O dabar paršė galėti kur tik nori. Bėgsi tą savo mokyklą. Arba žais kambaryje dikiniekiai nori, kirminėtų. Piktai pasakė nepažįstamasis. Ir užsidėjęs ant pėties mano išgalastą kirvį, skubiai išėjo. Kad ir kaip buvo nelengva sukti tekėlą, tačiau pakelti nepelnytą nuoskaudą buvo dar sunkiau. Tas atsitikimas giliai įstrigo vaikiškon širdin visam gyvenimui. Todėl kiekvienas sykė, kai tik prieš mane pasirodo koks besišypsantis ir dantis rodantis pataikūnas, aš pats sau tariu. Būk atsargus, nuostabus ir šaunus berniuk. Ta žmogus ant kairiojo pėties turi nepagalastą kirvį. Kas tu esi? Galbūt jūs esate žiūrėję multiplikacinį filmuką Liūtas karalius. Iš pirmo žvilgsnio tai atrodo tik graži vaikiška istorija. Tačiau atidžiau pažvelgus, mes galime šito pasimokyti iš jos. Leiskite man ją trumpai priminti. Vienoje gražioje šalyje gyveno liūtas karalius. Jis turėjo mažą sunelį liūtuką Simbą. Kaip geras tėvas, jis mokė sūnų suprasti, kas yra gerai, o kas ne, kokios yra karaliaus teisės ir kokios pareigos, kaip Simba užaugęs turėtų elgti su kitais gyventojais, kad šalyje vyrautų darna ir ramybė. Tačiau toje šalyje taip pat gyveno ir liūto karaliaus brolis, kuris baisiai pavydėjo karaliui jo užimamos padėties. Šis visą laiką mąstė, kaip jam pasiglemžti karaliaus karūną ir šalies sostą. Tad kartą jis sutikęs Simba pašnibždėjo šiam. Simba, ar tu buvai kada nuėjęs į šešėlių šalį? Į šešėlių šalį? Nustebo Simba. Bet juk tai yra ta vieta, kur tėvas man griežčiausiai uždraudė eiti. Aišku, kad uždraudė, nusijokė dėdė. Juk ten gali eiti tik drąsus vyrai, o ne ištyžėliai. Aš nesu ištyžėlis, išdidžiai atkirto Simba. Tikrai? Dar garsiau nusijokė dėdė ir pašaipiai nužvelgė mažąjį liutuką. Tai kodėl tu ten dar iki šiol nebuvai? Šie žodžiai. Taip užgavo Simbo savimeilę, kad nepaklausęs aiškaus tėvo perspėjimo, jis ryžosi ten nueiti. Įvyko nelaimė, per kurią gelbėdamas sūnų žuvo pats karalius. Simbos dėdė, tikrasis šios nelaimės kaltininkas, visko apkaltino mažąjį liutuką. Dėdė įteigė Simbai, kad šis turi palikti karalystę, išvykti ir daugiau niekada nebesugrįžti. Simba, sukaustytas nevilties bei kalties jausmo,
paliko šalį. Klaidžiodamas po svetimus kraštus, jis susipažino su šernu ir švilpiku. Matydami prislėgtą liūtuko nuotaiką, naujieji draugai pradėjo mokyti jį, kad visas gyvenimo negandas bei problemas geriausia yra sutikti žodžiais Akuna Matata. Išvertus tai reiškia, o man viską nusišvilpt. Tarpusavyje jie puikiai sutarė ir Simba po truputį pradėjo elgtis taip, kaip elgėsi jo naujieji draugai. Jis maitinosi visokiausių šlamštų, vaikščiojo lygiausių murzinas, užmiršo viską, ko jį mokė tėvas. O jei sąžinė, kada ir bandydavo prabilti, jis ją tuo išgniauždavo šūkiu Akuna Matata. Ėjo metai. Gyvenimas redėjo senomis vėžėmis, ir rodos niekas negalėjo sunaikinti to baisaus abejingumo, kuris taip giliai įsišaknijo Simbo širdyje. Bet štai vieną žvaigždėtą naktį Simba pamatė sapną. Jo tėvas, pilnas garbės ir didybės, stovėjo priešais jį. Tiesus ir veriantis jo žvilgsnis žvelgė tiesiai į sūnų. Kas tu esi? Staiga nuskambėjo galingas tėvo balsas. Ar aš? Nesuprato Simba. Kaip tai kas? Aš esu liūtas? Jei tu esi liūtas, vėl skambėjo tėvo žodžiai. Tik šis iki liūdnai ir skausmingai. Tada kodėl gyveni kaip keulė? Šį kartą tiesa atvertė visą tolesnį Simbos gyvenimą. Jis sugrįžo namo ir kovojo už vardą, kurį jis nešiojo. Simba prisiminė viską, ko mokė į tėvas. Jis tavo tikrų liūtų karaliumi. Tad jei šiandien mums pasirodytų Dievas, mūsų karalius, ir paklaustų mūsų, kas jūs esate, mes tikriausiai atsakytume. Mes esame krikščionis, tavo vaikai. Bet ar tada Dievas nepaklaustų mūsų? Jei esate krikščionis, mano vaikai, tai kodėl gyvenate?